Sveiki visi žiūrovai, atvykę į naująjį netikėtą žaidimą strateginį pavadinimu Lord of the Rings Battle for Middle-earth 2. Užsičiaupo, Liuka, leis žaist. Tai žodžiu, kaip jūs girdėjote, žaidžiu ne vienas, su Music DJ 997 ir lagina kažkodėl labai stipriai, man neina niekur spaust. Na, o tau kaip sekasi? Ai, pohui, visai žinau, tai žiauriai lėtai eina tie visi. Jo, žiauriai. Man tai čia apskritai žiauriai viskas lėtai veikia. Gerai, healas yra. Čato mum net nereikės susirašinėti, kalbam per Skype'ą. Netradicinis žaidimas čia toksai, nes aš įprastai tai nežaidžiu. Vienintelis turbūt strategas, kurį žaidžiu. Tikrai vienintelis? Ne Strongholdo nežaidai? Ne, Strongholdo aš atsimenu, nežaisdau lygtais. Žaisdau anksčiau Ground Control ir dar tą visą Emperor Battle for Doom. Nei vieno nežinau. Kažkas panašaus. Bet, o šiaip tiesių ir taip, ten aš jų niekad nesuperėjęs, kažkaip nežinau. Tai man irgi strategas, nes jis šis kažkaip jau geriau sakas. Kai tai dausygių palaušim, tai. Na, tai aišku, dabar kalbėdami tai prakišim, nes čia kurime prieš brutal armiją pasijungiam ir dar hardą, tai žodžiu, mes du prieš dvi armijas ir bus tikrai nesmagu, nes brutalas, tai aš stosiu prieš brutalą, garantuoju, kad jis pas mane eis. Arba būtų pas tave eis. Jo, tai bus dar geriau. Ir man reikėtų labai greitai pasistatyt arklidę, stables. Jei ir Omerą pasimsiu po to. Jo, šūdina Omerą, arba Teodeną susikursiu. Kur man pas mane, žinau, rimtai lėtai eina viskas. Žiauriai lėtai. Pas mane tai pom, vietom užstringa, tai biškiai sustoja, bet šiaip tais viskas juda. Nieko, tai priešas patikėk, jisai irgi jam tas pas galioja. Na. O, žiūrėkit, susikūrėjo baraką Obama, dabar reikia dar ir arklinės. Nu, pasai pažiūrėt, kas daros, bleha. Aš tik tai vieną kareivį pasidaręs, tai. Jo, aš iš viso kareivių nepasidaręs dar. Kas per... Ai, jau tu... Oi, tau čia gerai pozicijai. Oi. O man kur, blemba, niekur, nei bazės negaliu žim nieko. Moš dviejų žingsnių bazė, tai pohut. Na. Tai o čia... Jeigu bus žiūrovų, kuriem patinka žydų audovas, tai... Manau, kad... Rasim bendrą kalbą, taip sakant. La la la. Jo. Šūdinu tau ar... Jo. Tau ar gardų prisikūrė šūdinų. Laupai paskutiniai. Sakai? Jo. Tai kam aš juos kūrė? Jau realiai. Tai kam aš juos kūrė? O, jau radau. Taip, blėga, kažkas ateina, ar tu čia? O, šūdas, vargzai. Ai, bičiai. Ne, nu... O, jau maniau, kad viešas ateina. Biškiai pristojo, bet šiaip tas gerai veikia žaidimas, visai stebiuos. Nu, man tai nuo Skype'o, žinai, tai nelabai. Tai man nuo Skype'o irgi tas pats. Aš dar patikėk, kiek aš programų atskirai prisijungęs. Ai, mane puola, vargzai. Tai aš jau žodžiau. Blet, jau ateina gaidžiai tie. Eik tu nafai. Jei, jau pinigų sudirbsiu, tuoj normaliai. Jei, jau atbėga priešai pultų, mano kariai stovi savo. Palauk. Šiųjų manęs tuoj neliks. Jei, vargzus nudėjom. Tu matai. Tai kad žiauriu lengvė. Galėtų ir greičiau jie čia greut, nes priešai tai jau tuoj ateis fortressą sugreut. Ojetu! Apoju. Kurmi Mordoro Tower Guardai tie greitesni už mano paikai. Eik tu nafik jau. Ferms tą visą fermą baladoja. Nelabai smagu. Hei, raitelių turiu, kurie visiškai bus beprasmiai prieš tuos. Gaidžius, kurie dabar mane puola šiuo metu. Nu nafik, ilgai statoma tas arklidės, kokias 2 valandas. Nu nafik, mane ėda juodai. Nožu padėti. Laimingas. Nu, žinau, būtų neprašau. Greičiau tą... Ką tu čia nori daryti? Nu kur, milopai stovi, bazės neužima. Irgi asilai, pasiėmiau... O, gerai. Aš tai stai kitam kampe dabar. Guermi, čia man reik statyti daug kitko, nes čia kitai... Aš jau nuėjau pats priešų būstinę, tai nieko nėra. A, ne? A, jo, tai visi pas mane. Jo, atbėga Mordoras.
Jau aš pulsiu į malyk. Šūdas. Aš jau sakė, tam gali, žinau, tai negaliu ko padėti. Kur milopai bado mano tą visą barakus? Bukas, matai, nusuka reiso prastais, mažas veis nubeigt. Koks aš nelaimingas. Tai jo elfai kaip vėjas. Ai, tai čia suėsi, čia lengvai, atinu šiai padėti. Ne, ja, suėsim. A, jau suėdau. Nu, blemba, reik kur daugiau Gondor na... Eik tu nafi, kiek atvaro. O, jo mane sulėsi. Sulėsi, geidžiau, vorį dabar mane. Kur mi tie arkliai debilai? Nu jo, jo, dabar žudys visą būrį. O ne, mus puola. Nu va, kažkaip keistai žaidžia, seniai jau žaidžiau. Kokia tavo situacija? Pohui, manęs nieks nepuola, viskas. Tai jau, tas nieks nepuola, tu laimingas. Kas ten pas ta... Ai, priešas pas ta Mordoras. Išsaus. Ai, jau, ateina? Ne, nieko neateina. Blemba, žudykit, debilai. Stovi vietoj, nieko nedaro. O, jau jūs atbėgat. Jau, jau. Palauk, ateinu iš jų pavaldyt. Šūdinė arčerį, blemba. Gerai, ateinu užpult. Jei, raitelių turiu daugiau, net du būrius. O jei kas paikus, tu nukapausi aš jau. Mane baigia išžudyt. Oh, man, kiek ateina. Jei, kokia herojiška muzika groja. I'm so happy. Reikia kokį towerį pasistatyt. Dar lopai tų lancerių siunčia. Tai jolgi čia viską daro, tai nesuprantu. Rūčiu dėl tavo lago kokio nors ar kas? Kokio lago, pas mane viskas gerai, tik pas mane biškiai vietom tik sustojinėja. Jo. Kurmi tie arkliai, tai... Duhai, nu. Mes pasiūsim arklis tiesiai pas lancerius, kad juos žudytų. Na, taip ir yra. Ką man iškiai veikia, ką žiūrėjom? Jūsų baziai savo laimingi, prisikūrė armijos tuo metu mane... Aš tai tavo žiūro. Mane skaldo čia. Nieko, padeda aš. Su vienu būriu. Ja. Pom, kad puola ne tave. Eik tu nafik, šalia mano būstinis daro tuos kursus. Kaip vejas tie man mūsiškiai, tuos orkus. Karočinės sąmonį. Stay focused! Kurkit greičiau tą adeną. Tai čia maždaug gerui pasidaryt, kad elfas esu. Man tai reikia tą adeną kurt. O kiek jis kainuoja? Gaidys! Mažai štuką. A, štuką 200. Nu. Yeah! A, pala, tuos pelą užmėsiu. O mes jau juos žudėm? Ką? Eik, tu jų dar ateina. Ateina dar. Ateina. Ką man iškiai veikia? Jų jau nėra, yra. Nieko nepadarė jama. Pala, reikia užmest. Jo, ant priešų, vos ne, spelą užmečiau. Nu jau, tai sukurs glorfindelį kažkokį. Oba, tau tai gerai, man... mums čia visai gerai, Hinus. Nu, po kur manęs niks nepuolo, tai aš tau ramus. Nu, tai tau, tai iš vis čia balius. Jo. Aš jau nabišykit nukapot jų resursų, nes jie šalia manęs uskadarus, tai... O, jeigu turiu... Turiu archerių kitų. Ithilien. Aš ten nieko turiu. Nu ką, reik šituos lopo siūst, tai irgi siūst tą savo būrį, kurią siuntėjai. Pas mane. Aš tai nematau, va, kas tu rūpi šiais eros. Nu, pala, kur aš esu? Ai, va. O, Teodanas! Teodanas atvarė. Su savo šūdu nuo arkliu. Ei, blemba. Užmečiau arklį tik dabar. Štai ateina pas tave. Ateina pas tai būstinė. Ah, jo, matau. Aš ateinu jų užpult kažkiek. Fuck this shit. O, blemba! Iš čia ateina. Fuck this shit. Tai va. O, kurmi biški mani užpuls. Teodanai, varyk. Pagorfiltas ateina dabar. Lopas kažkoks. O, jau beveik baigiam tuos išgalabyt. Kai aš beveik visą savo armiją nusinčiau ten, tai... Prie tos bazės. Tipo... Nu, ką čia pas mane darus? Ką dabar pilnai nesuprantu, ką čia darus pas mane? Aš tai irgi nesuprantu. Ai, viską suprantu, aš greuna mano... Kur statyt archery range'ą. O, reikia upgrade'us pasidaryt, nes kitam nieko nebus.
O jo, man jį gerai pasidaryti. Jei! Nieko čia gero neturiu. Reik darytis karių, nes nieko neturiu grįnai. Kaip lytai žudo lopai. Ir dar Mordoras bazę užsiėmęs šiam gauno resursų. Imkit durni arkliai, joja tiesiai pas priešą su tom ietim. O jie! Teodena kapoja. Galėtų slip nuo to arklio. Aš turiu tą saviškių. Na, turiu. Jį niekad nemiršta, žiūro. O blemba, reikia tvirto levelio Teodenui, kad jisai galėtų panaudoti savo kiečiausią spelą. O blemba, armijos jie nežinau kiek turi. Pysdėts mum. O, kur mirim, tai dabar pasižiūrėjau. O, biški yra. Baltuoja. Matai per to leidžinu. Jei, mano archery range nugrovė. A, man to patus, aš dar nieko neturiu, žinau. Hurlichan build, sušiktą builderį. Kur milopai dar atsiuntė? Visi pas mane sulėkė. Tai va, visada tai būna. Gerai, aš to nusinčiu dar kokį, nežinau. Archerio aš to nusiūsiu. Baigi žudyti aš tuos čia lopus viršui. Gerai, aš archerio nusiūsiu. Bent kol kas. Tu geriau siūsti tiesiai į mano bazę, ten kur pastatai stovi. Pastai elfai stovi mano bazė, bet jie nieko nedaro. Tai blem, aš turiu sokris įžiūrėti, žinau. Tai ja. Hardas viską prie manęs daro, tai žodžiu, žiauru. Orksai bėga žemė. Ir vejas iš paskos su kardais iškeltais. Gerai, reikia jį nukapot resursus, nes kur mi žiauru. Gerai, kas čia toliau daros, auksą reik pasimt. Eee, mano pastatą baigė sugriauti. Ačiū, reikia dabar nubėgu. Žiaur, gerai, kas čia daros? Gerai, padeda, aš tau kažkiek. Tikiuos. Nu va. Jėga jau to archerio tu geriausiai turėsi. O blemba, aš 2000 turiu, nieko nedarau. O, jėga, bulderis Lenino, jo, jėga. Kur mes nieko nedarau? Arkliai. Aš tiesiog ramiai gyvenu, nieko jie nedaroma. Tai jo, gal. Reikės užpulti jos malykų, kurio laiko. Jie tuo ir vėl puls. A, gerai. Skerdi tu juos. Viskas mes seka, žiūrom. Viskas gerai. Reikia rūjų biškį pavaryti. Mano tavo danas debilas. O, kur mitrolis išėjo? Eik tu nafik. Kai žiauru dabar. Kur? Nu dabar prie mano tau, žinai, medžių. Medžiu nukapotą šių arklius, tos kažkokius šūdus, ir dabar nukeli visą mano tą armiją. Kieno čia bazė? Čia priešų bazė. O tu nuėjęs pas jūs? Nu, radau resursų tą pastačiuką. A, manau. Tai geras, vis gerojus. Iš kelių hitų trečią levą pasidarė. A, beveik. Trolių atsinčia. Nu jau mane puola biški, žinau. Ne, nu. Pagaliau kas nors įdomu. Įdomiau biški jo. Aš tai nekoks strategas. Jo, nekoks, a. Patikėk, aš čia nieko beveik nedarau. Jėga. Tai, tau jėga. Tavo elfai ir vėl stovi pas mane, nieko nedaro, lupai. Blemba, mane puola, žinau, aš neturiu ką veikti. Gerai, kam apult, kam daryti. O aš tai patikėk, turiu ką veikti. Neįsivaizduoju. Gerai, šiandien. O, ble, kas čia daro? Bet aš jau jų pastatą... Tai ne žiauro. A, jo, žinau, ką reikia daryti. Nors ne, turėtų jie ginti šiaip. Kas čia daro? Aš kur visų nesuprantu. U, jie, galiu long shot. Kur aš ten svindės? Long shotą galiu daryti kažkokį. Nu, čia dabar. Nu va. Upgrade'ina visą gyvenimą, manau, tam tą armory, kur galima, žodžiu, susikurtų šarvų upgrade'ą. Blech, aš pinigų turiu, nieko nedarau. Nu, tai tu greičiau... Aš spelu kiek turiu, bet nieko nedarau. Greičiau. Gerai, reikia man kokį legolą susikurt, ar ką? Nu, tos nežinau, kokur. O, žinot ką, aš laimėsiu. Laimėsiu, taigi... Laimėsiu tu?
Taigi žiūrėk, Tomo Bombadilą jau turi. Jau girdžiu, kaip iškaitė. Net girdi. O, tvariai. Aš čia savo ramiai gyvenu, aš neturiu padaryti net. Reikia kažką gerų su juo nuveikti. Išguldyt būrį gal. Čia tavo puola viską, jau. Ką? Nieko, aš biškiai atėjau padėti. Kažkaip net palengvėjau čia. Keista. O. Kur nu tas gerovės visai nebuvo, žiūro mano. Turiu gerai iši. O, turiu foršbleidus jau. Aš irgi jau turiu seniausiai, šiaip nieko nedarau aš. Jie taikosi į mano bazę. Nelabai gerai. Reik kur tu ne tu. Ką man daryti čia? Čia kurė? Ai, gerai, paliktuos savo elfus pas mane, viskas gerai. A, palik? Jo, nes jie ten stovė, tai jie kaip gynyba man bus. Nu gerai, tuos anelka šaudžius. Aš jau jų resu... Kiek aš jų pastatų sugrioviau? Jei blerka, mane puola kažkas žiūro. Dar hobitų kvailų išsikviesiu. Ai. Gerai, reiks man jūs užpult malykio. Ui. Dar šalia manęs tos resursus, aš nesuprantu, ką jie veikia. Aš tai nesuprantu, kur žiedas. Aš tau net neiešku nieko. Išsikviečiu Frodą, Semą, Merį ir Pipiną. Ooo, eik tu savo. Aš akmenukų užmėtys. Ir aš... Žiaur. Bliam, o kai mėtų, eik tu nafik. Grūna jo pastate. Aš maly keisiu jau užpulu tuos mordorus ar kokius tas šūdus. Nes jie nieko gero nepadaro. Jėga, heavy... Aš pultiau viešą iki galo. Tai jo, aš heavy armorą turiu. Ir forge... Aš dar ne. Ir reikia dar archery range dar... Ai, turiu aš jį. Jėga. O jo, man pinigų beveik neliko, tai geras ženklas. Kur mi tavo danas stovi, debilas, nu? Hobbitus jau baigi išguldyt. O archery stovi ir nieko nedaro. Ne, nu, archery tai pavaro. Tu įsivaizduoji, ne vienam iš tų keturių hobitų dar nepraėmė gyvybių. Kiek jie damage'o ima? O, bleka, mane užpuolė. Be reikalo tai padariau dabar. Mes su hobitais jau baigėm sugriaut fortresą. Šūdas. Archeriai, kur jūs, bleka? Niekas neina. Mes su hobitais baigėm sugriaut fortresą. Čia. Vieni hobitai iš akmenų mėtų. Žiauri. O, turiu ir vėl tūkstantį. Nespėjau šešiai visko sužiūrėti. Yeah. Aš irgi žinok nelabai. Nu ką, Ithilieno rangeriai atvaro. Jau sugrovau jų fortresą, viskas. A, mano visai neblogai, dabar visai. Brutalai... Maniu, čia šūdos bus. Nu tai jau viskas, jau brutalas, kišu. Kaip visai lengvokai. Nu, aš sakau, tas dar zvygiai, kad prakišim. Mano jau irgi čia, kur mi nieko nedaro tas mordoras. Visiškai žiauriai lengva. Gal žiedo paieškokim. Kai mane... Nu galim šiai, bet ir labai ilgu užtruks po to tas filmavimas. Na jo. Geriau nukepame viskas. Jo. Jei, viskas. Ajo, nukovė, ne? Nu, čia aš ne, nieko nedariau beveik. Stovėjau vietu, pusę unitų vietoje stovėjau. Čia kurmi pas mane, aš nieko kurmi. Pasiėmiau vieną šaulių armiją, tris arklių ir vienas tų spermenų jau viskas kapojo šiuos. Patikėk manim, atvaro dar pagalbą tau hobitai. Hobitai. Gerai. Eip, čia lengva, čia uri. Nu, reikės prieš du brutalų žaistai, nes ir dar prieš tuos laimėsim. Nu, ne, bent jeigu mani užsipulsi, tai tada jau pralaimėsiu, nes aš nelabai moku tą žaistai. Nu kur mi, tiliečiai stovi vietoj rangeriai ir... O, vargzai. Jeigu šauliai dar vieni. Bet kažkaip net nespėjau nei užsigreiti tą ledinių tų strėlių, nei ko, žinai. Kažkaip keistai. Aš irgi nieko nespėjęs dar. Windrider, what the fucking speed and double armor. O, jeigu. O, jeigu smaikins fortressą, jeigu. O, bet tai bėga. O, tai nieko nedaro, stovi kariai prie mūsų, nieko What nedaro. What the fuck, visi hobitai mirė. Laupai. Iš akmenukų nespėjau išmėtyti. Žiaura.
Aš jau fortresą sunaikinau. Kai lengva. Nu, aš dar atsinčiau tau unitų. Nu, mačiau. Apačioje atbėga, turi 2500. Aš pusantro tūkstančių. Resursai tai mažai turiu šiandien, bet taip po. Ar Gorną dar mažus spėjai sukurti? Abejoju. Ne, nu nieko nespėjo praktiškai, norėjau kažkaip sausiau laimėt, bet čia jau... Čia jau neina sausiau. Jo, pesk. Paleidau dar apačią rangeriai paskutinį tą visą krušą. Strėlių. Nu. Wow, jėga, mano herojus 10 levų buvo. Haha, geras. Kuris? Nu tas mano vienint. Mano Teodenas irgi 8 buvo berods. Mano žiūri greitaimo. Gerai, žiūrim, kas geriau. Tai čia tu ar aš? Nu, aš, tipo. Ai, tai jo. Ah, tai va. Įdomi. Jo. 12 minučių, tai trumpai. Reikia dar vieną.